Pirmas klausimas, matau, Stevenas Sigalas. Jo. Ar ką tu čia tikėjaisi, kad kur atėjai vaikų gimtadienį? Čia rimti klausimai. Turėsi atsakinėti. Lietuva, realiai, jeigu pana biški gražesnė kurva. Kokybiškas geras seksas, aš manau, priklauso nuo jausmų. Žinai, išeini į miestą ir visi, oh, žiek, žiek, čia tas, sako, kurį išsiskyrė. Noras sužinoti ar noras papist protą? Papistavoti. Kas liečia mano vaiką, tai galiu pasiūsti na. Ar Danielius Bunkus naudodavo prieš jūs fizinį arba psichologinį smurtą? Klausyk, tu prostitutė, šalava, debilė, tu nebegyvensi. Manęs prašė 500 eurų įdėti paštomatą ir tada sako, tu šitų nuotraukų nieks nepamatys. Ar tiesa, kad ilgą laiką buvote vieno vedusio Klaipėdos milijonieriaus meilužė? Buvau. Koks jausmas išdavinėti sužadėtinį su jo geriausiu draugu ir savo dukros krikštatviu? Nu, melavau. Nu, tai, nu... Dažnai meluoja savo sakė. Dabartinis partneris labai panašus į jūsų vaiką. Ar Bunkus darė DNR? Manyčiau, kad tai tiksinti bomba. Ką manote jūs? Kam aš jau, aš nesuprantu, Rolandas dabar su tokiu klausimu pamėtėjo. Nežinau, aš... Kokiu? Ai, ta prasme, tai įsivaizduoji ten nu, žostku. Aš noriu emigruoti, nebegaliu, žinok, tikrai, vauri. Viktorija Sigel pas mūsų svečiuose, pasipuošus gražiai, krokodilas čia taip, aš taip negražiai gražiai paklausiu, kad čia krokodilas ar gyvatė paskui pats pagalvojau. Ne, aš paprasta Zara. Paprasta. Paprasta, bet kaip suprantu, ponė, esat neprasta, nes klausimų gavai rekordišką skaičių. Čia geras ženklas ar blogas, kaip galvojai? Nu, kaip čia pasižiūrėjus, gal prisidirbau kažką tai per pastarosius porą mėnesių, kad čia tokio jo... Dabar turėsi išsriepti šitą, išvirt no. košį, sugebėjim. Bandysim. Sakau, antrą kartą blemo, noriu vis ateiti laidą, jo pirmą kartą turėjau ateiti, susirgau, antrą kartą vakar vėl tas ausis, galvoju, ne, nu, neįsi, negirdėsiu klausimų, čia, žinai. Kosminė energija tave saugo nuo... Mano organizmas stabdė. Nuo baisio, kaip čia, nuo baisios avarijos dabar. Taip. Nes tokie klausimai yra dviejopi. Yra labai hardkoro ir skiau pukuotų. Kestas Jonaitis klausė, ar jūsų tėvas yra Stevenas Sigalas? Aš taip ir žinojau, kad šito klausimą neapsieisim. Kaip čia pasakyti, gal ir norėčiau, kad būtų mano tėvas, žinai, nu vis taip. Nežadi šitą kortą, kur taip prie klubo prieinė ir tavęs, jeigu neįleidžia, kas klausykit, manau, nežinot, kas aš, taip pagūglo, tai darys mano tėvas. Darai šitą Ne, Lietuvoje, tipo, žinai, gal Lietuvoje pažįsta mane, nu šiaip įleidžia, bet užsienikos nors, tipo... Esi bandžius šitą bairį? Nesu, bet nebloga mintis, reikėtų pabandyti. Ne, kartais klausia, ar čia jūsų dėdė, ar čia jūsų pusbrolis, ar giminaitis, bet net pavardienio taip tarėsi. Nu, bet vis tiek, tu žaisi tą kortą. Ja. Nebandai? Nebandau, bet reikės pabandyti. Sigita AB klausia, kur smagiau gyventi, Lietuvoje ar Monake? Geras klausimas. Dėl smagumo aš pačiam Monake negyvenau, aš gyvenau Kanuose, bet... Siaubas. Siaubas, nelygis. Bet okei, ten pragyvenimo lygiai skiriasi? Žostkai skiriasi, labai. Nu čia ta prasme, kaip... Gerai, kaip papasakau dabar, kiek kas kainuoja, tarkim. Čia pavalgyti salotų kainuoja ten 6 eurai? Nu 6, jau geriausiam restorane, nežinau, 20, o Monake teko pakloti už vakarienį ir 3 ir 400 eurų, jeigu nori su šampanu. Taip, buteliukas, taip, salatytas. Jo, jo, jo. Ne, tenai jau turi, ta prasme, Bukutis uždirbti 4 kart daugiau negu Lietuvoje, kad gyventum taip pat, kaip gyveni Lietuvoje. Ta prasme, kad taip pat vat, laisvai visur eitum, viską darytum. Pavyzdžiui, ne tiek tai restoranai tai okei, bet nekilnojamas turtas. Kosmosą tu studiją išsinomosi už 5-6 tūkstančius vieno kambario. Tai kiek tu mokėdavot už viešbutį, paaiškiai, būna tenai?
Viešbučiai tenai, nu, ką žinau, 500-400 eurų. Už naktį? Naktis. Ja, bet mes neapsistodom. Viešbučiuose mes gyvenam. Lūkėme godot? Ką, nu, esi, ne, žinai, mašinai, taip, kad pigiau būtų. Klasika. Ne, jeigu rimtai, tai kaip čia dabar? Tai kaip, o kur jūs megodot? Taigi, ką, nuo Monako, A, jūs kam šiam kilometrų. Jo, aš kadangi negerdavau tuo metu, nu ir dabar nelabai gerbama, tai su vandenu sėdžiu. Žinai, niekada negali žinoti, kada laukas. Tai reikia. Pastačiu dažnas atvejus. Nu, nelabai pagal vaikus. Dabar komanda, krepšinio komanda ruošiu. Ketvirtas vaikas jau, nieks nežino. Nu, tai va. Bet dėl linksmumo, galbūt tenai linksmiau. Vasaros negu Lietuvoje, ne? Negu Lietuvoje, taip. Bet Lietuvoje fainiau, Lietuvoje tu esi savas. Lietuvoje visus pažįsti, jeigu kokia problema, vienas, du skambučiai, viską išsisprendė. O ten? O tenai, nu, toksai, nu, žinai, tenai tokių kaip tu yra... Visi. Visi, jo. Labai va, tas nereikalingumo jausmas mane užsienį, pavyzdžiui, labai erzina visą laiką, kai kažkur esi, čia toks jausmas atrodo, kad esi reikalingas arba kažkoks. Vat kaip o ten esi. O ten atvažiuoji ir esi niekas. Niekas o kaip tu, va, pavyzdžiui, savo statusą parodyt gali tenai? Yra variantų kažkaip čia. Nes ten su Ferrari nenustebinsi. Didelė jachta. Kažkas tada į tave gali atkreipdėmės. Didelį sėkmingą verslą. Ir taip, tenai visi tokie. Nu jo. Tai, bet šiaip tiesiog man Lietuvoje yra jaukiau, geriau. Ir pagyvenus tenai du metus, ne, pusantro metų supratau, kad ne, niekur kitur nebenorėčiau gyventi tik Lietuvoje. Nu, nebent, kai būsiu pensinė, gal Ispanijoje, kokia prie jūros. Va, tai kitas klausimas toks yra. Nespjaudyk dulkių klausimą užduodi. Kokį įsivaizduoji savo gyvenimą po 10 metų? Su trim vaikais, minimum. Okay. Labai noriu vaikų, labai noriu didelios šeimos. Čia, ta prasme, galbūt biškiai jokingas skamba, nu, nepavyko, okay. Su vienu vyru, bet noriu didelios šeimos, noriu daug vaikų, noriu, kad mano verslas jau būtų toksai, nu, sustupėjęs, kad viskas tiek plauktų savo vaga, kad galėčiau daug laiko skirti šeimai, savo, vaikams, nes dabar tai tokiam, žinai, kaip, plema, kaip tas gyvūnas, krolik. Lietuviškai. Koks žiurkienas? Kaip žiurkienas, kur šitam rate. Rate užsisukęs. Jo, bėgi. O krolik tai zūkis, man triušis toksai, žinai. Triušiuks, va. Tai... Tai tu dabar jautiesi tokia, kad užsisukus darbuose, bet spėjai viską, klausyk, ir namuose pabūti, ir su vaikais, ir dar padirbti. Stengiuosi. Tai kelintu, tu keliesi. Stengiuosi spėti, bet nu, dabar savo nemelosiu, nevyniosiu žodžių vatą, tikrai būna, kad nukenčia tas kokybiškas laikas namuose, nes namuose tai būna. Aš prie vieno kompo, maniškis prie kito kompo, Nikolė šalia žaidžia ir aš ant skambučių, tas nepavyko, tas ta problema, reikia viskas spręsti. Nu, nesu galbūt aš tokia visiškai patyrus verslininkė, man yra 25 metai ir tas, pavyzdžiui, mano šopas yra nu, pirmas toks didelis verslas. Tai... Sakau, po 10 metų norėčiau skirti visą dėmesį ir visą laiką savo vaikams. Apskritai, pandemijos dabar, ne, karantino metu, e-shopai gyvavo. Tu sugalvoji tą per pandemiją visą, ar ne, per karantiną, ar čia anksčiau žinai, kada įvyko, aš nuo lapkričio mėnesio pradėjau prekiauti tokiais tisintuvais. Prieš metus beveik, prieš ne? metus, jo. Ir ta prasme buvo kosminis jų pardavimas, labai visi norėjo. Ir aš pardavinėjau tokiu, žinai, nu senoviniu būdu, tipo, parašykit man žinutę, atsakai per žinutę, priėmė tą užsakymą. Kaip pirikupas. Nu, toks pirikupas, bet kaip nepatogu. Girdžiate sintuviukų turėjo. Jo, čia, žinai, kaip man sakydavo, stojim guli lovo ir platu šimtakiam, sauresnė šimtašiam. Aha, gerai, parašykite, kur išsiusti, gerai, mes išsiusim per poromnio paštamatą, taip toliau. Nu, tipo, not fun, žinai. Tai... Bet čia kaip tu siausmas, kad vibrikais tu prekiavai, žinai, tai va kur platus siauras, kokio jums reikia, guminio raudono, su kiek baterijų? Paklausykite, kiek turit plaukų, nesvarbu kur. Matai net? Rekomenduosiu, kokią tiesintuvą reikia. Po pažastukais pas mane silpnai tiesinti, labai garbanoti, kaip yra, yra mažas tiesintuvas. Aš žinau, po pažastukais nepatogu su storu, tai rekomenduoju siaurą. Iš karto, taip, at, maladies, profesionaliai. Okay, ir kažkaip sugalvojau, kad... Kadangi gaunu tikrai nemažą kiekį tų su kokiu šampūnu galą plauni, ką nešioji, ten kokį kremą naudoju, taip toliau. Ir galvoju, reikia visus tos mano tiekėjus, su kuriais darau reklamas kompanijas, suburti vieną, į vieną šopą ir tiesiog pardavinėti nuo savęs. Ir jiem gerai, ir man gerai, ir galutiniam vartotojui gerai. Visų pirma, tu gali viską nusipirkti vieno vietoj, nemokėti 10 kartų už siuntimus. Ir mes per vieną kartą viską išsiunčiam. Bet klausyk, tu jauti tą, pavyzdžiui, nes aš skaitydamas ir klausimus visokius, ar ne, ir šiaip aš žinau, kad būna labai skirtingų dviejopų nuomonių. Kaip tu sakai, yra merginų, kurios domisi tavim, bet yra daug, kurios tas nemėgsta, nekenčia, žinai, ir visą laiką siunčia kažkokią tą neigiamą energiją ir heitą. Faktas, pradžioj labai, nu, aš heitą tą pradėjau jaus nuo pat pirmų dienų, kai pradėjau draugauti su Danieliu Bunkum. Vien dėl ko?
dvigubai vyresnis, tu dvigubai jaunesnė, barakūdo ko gero. Nu, žinai, ta prasme, nu tokie stereotipai. Ir pradžioj tai buvo toksai, nu, kodėl žmonės taip lenda, kodėl nori paaiškinti, kodėl nori kažkaip tai gelti. Sakydavo, rašydavo, tu gindavo vyrą labiau, puldavo tave, ar gindavo Abu. Tave, sakydavo, ką tu čia darai? Abu puldavo. Bėgrėčiau, nu jo, nu nebūk susiek, negadink savo gyvenimo. Ar sakydavo, eik, tu sena, jauna, nieko nepatyrus merga, ką tu čia ardai gyvenimo žmonėm? Kaip buvo? Ne, man sakydavo, kad jis tave mes, tu jam bus nereikalinga, taip toliau, nu va, bet atsitiko, kaip atsitiko, man ne... Tai kuris kame? Tu įmetei čia dabar galvomis? Okay. Ką spaudos neskaitai? Čia kaip tas anekdotas, žinai, kur dukra sako, dugrelė, neiki pasimatymą, žinai, vyras tau iš kart vat, paglosti, sako, galva tada petė, tada ranką į triskus iki, žinai. Dukra grįžta namo, sako, mama, žinok, viskas buvo, kaip tu sakėjai. Nu, sako, paglostė galvą, paglostė petį, bet aš buvau gudrės, nes šiam pirmą ranką į triskus kišau. tai čia, bet aš tą vietą buvo labai gudrė. tai toks variantas, buvai gudrės, ne? Tu jo, bet ir sakau, dėl to heito pradžioj man buvo, nu, Ne faina, tikrai būdavo ir dienukai pavergdavau ir nemokėdavau tą priimti visą, o dabar, nu plembo. Tik pirmin. Aš ne 500 eurų kupiūrų, aš negaliu visiems patikti, žinai, arba ten nekokių okay. dviejų brolių maišiukas, kad o, kaip faina visiems patiks. Nu, tai faktas, plus pasaulėžiūros žmonių skiriasi, kažkam galbūt aš tiesiog, nežinau, mano balso tembras nepatinka, išvaizda nepatinka, gyvenimo būdas, nu viskas erzina, žinai. Bet tai... žinai, kai dažniausiai būna, va, irgi pertruksiu. Kartais net būna taip, kai žmonės mane nepažįsta ir po to susitinkam kompanijos, sako, brema, aš turiu visiškai kitokią nuomonę apie tave, nepatikai, galvoju, tu tokią šiokią, bet kai pabendravom, žos, kai fainasi. Nu, tai vat man tas yra fainiausias įvertinimas ir rodymas, kad jeigu žmonės pabendrauja su manim, tai jie pakeičia nuomonę dažniausiai tą geresnę pusę. Tai tu, kaip sakant, pasaulį keisi dabar po vieną žmogų, savo pasaulį, ne? Aš linkiu to, kad pasikeistų. With love klausia, ar tiesa, kad augote probleminėje šeimoje? Čia nieko baisaus, tiesiog nereikėjo girtis, kad esate pasiturinčių verslininkų dukra, kuri su tėvais dėl jų darbo važinėja po visą pasaulį. Nu, blemba, va šitas, ta prasme, toks dalykas, aš šitą pletką girdžiu labai seniai. Aš niekada ten nesigyriau, kad labai turtingi buvo mano tėvai, nu, bet savo laikais, tikrai, nu, ganėtinai pasiturintis. Ir... Turtingas buvo tas, kas turi mašiną. Buvo, ne? Nu, mano tėvai, ta prasme, jie 90-ais laikais vežiodavo, gal ir aš tokie pirikupčikiai iš jų, žinai, su, jie pirmieji Klaipėdai pradėjo prekiauti dėvėtais rūbais iš Vokietijos. Tai nuo tais laikais būdavo taip, Golden kad ten business. Tonom pardavinėdavo, nes nieko nebūdo, negu kailinius atveža, ten deficitą, žinai. Tai... Mano brolis toks yra biški pagerintas mūsų šeimoje, žinai. Ką reiškia pagerintas? Ne, iškelmos, per biški buvo problemų, visko ten buvo su juo, žinai. O ką, jis gangsteris? Prie tų, žinai. Jo, bet aišku, susitupėjo ir jisai, žinai, vis tiek, nu jau, mano brolis yra 42 metai. Tai pas mums toks skirtumas nemažas, 17 metų. Bet mano tėvai šiaip mano mama yra negerinti, negeria 25 metus, mano mama tokia, nu, prisveikos gyvensenas, nu, tokia visiškai iš kitokio pasaulėlio. Nevalgo mėsos, nevartoja tablečių, ten nesikeikia, jeigu aš jį paskambinu, sakau, mama, blėt, tu žinai, ką sako, čia bloga energetika keiktis. Taip padėjo, gali pala perskambinti iš naujo, ne? Alio, čia sako, man mama visą laiką sako, čia tas pats, kas eini, sako, ir šūdo koja, sako, minkai visur. Jo, bet aš šitą, žinai, kada vat, šitą bairį išgirdau, ypatingai po skirybų, kad sako, nu, iš probleminės šeimos. Nu, žinai, aš niekada nenorėjau girtis, bet aš manau, nu, ne kiekvieną probleminę šeimą į vaikų, kai yra 18 metų, būtų padovanoja, tipo, mažum ką vaikelį, jeigu tau... Va... Čia tau tai buvo. Jo, ne, jeigu šiaip, tave išmestų žinai, vyrą, sako, turėtum kur eiti. Toks posakys, probleminė šeima, iš tikrųjų, aš retai, kur pažįstu apskritai žmonės, kurie užaugo arba gyvena be problemų ir ypatingai dabar. Aišku, žinai, kada buvo didelė problema, kai man buvo 14 metų, vat pertruks ir mano tėvai išsiskyrė. Jo, tai man buvo, ta prasme, mano pasaulis sugriuvo visiškai. Nu... A to skaudu buvo, kad jie išsiskyrė? Jo, bet žinai, būna, tai, sako, mes išsiskirsim, kad vaikam būtų lengviau, kad jie, kaip sakant, nematytų barnių namuose. Man lengviau buvo po 2 metų, bet 2 metus aš kankinavus, nes aš be protų mėtėjau tėvą ir pas tėvą atsirado kita moteris ir aš kaip dabar atsimenu, aš tai moteriai, man buvo 16 metų laiškus rašydavau, sužinojau, kur jin dirba, ten su grasinimais, su viskuo norėdavo atvažiuoti, nu toks pyktis, nes mano tėtis. Mano tėtis, mano mama ir jie turi gyventi kartu ir jie išsiskyrė, tai va, šitoje vietoje buvo labai labai problematiška, bet mama rado sprendimą ir mes kažkaip tai atsimenu. Tai koks buvo tas sprendimas? Sprendimas buvo toks, kad mano mama visą laiką spaudė ant to, kad aš gerai mokinčiaus. Tai sako, jeigu pabaigsi 9 ar 10 klasių, dabar neprisimenu, be 7, nes 7 tas jau buvo blogas pažymys,
Tada, sako, skrisime Ameriką pusantrų mėnesį. Čia pasėti ar tiesiog atostogų? Tiesiog atostogų. Nes pasėti ir draugiai gyvena iš vaikystės, tai, sako, aplankysim va, daug miestų ir taip toliau. Tai atsimenu, buvo lygiai 2-7, tai jau verkiau, sakau, išvizduot per jums dabar, sakau, sėdėsiu visą vasarą. Nu, žodžiu, pavyko man, man visą laiką ir pavyksta praslysti. Tai padėjo, va, čia tas tokias kaip kelionės, pasibuvimai šalia. Kažkoks tikslas, ar ne, jo sėkimas susikoncentruoti kitus dalykus. Jo, stengiasi kompensuoti, nes matė, nu, man tiesiog būdavo taip, kad aš galėdavau grįžti po mokyklos užsidaryti ir verkti, nes, nu, namuose kažko tai plus, aš buvau žiauriai išlepinta savo tėčiu. Iki tokio lygio, kad rytai atsikeldavo tėti paklok lovą. Gerai, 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 vykuliukai, pupuliukai mane vadindavo. Man panašiai grėsia jaučiu. Nu, ten tėti, kakavuką. Ir aš tėtis ir bėga. Sakau, šalta, nuvežk mane į mokyklą. Ta prasme, nuvežk, sako, dvi stotelės autobusu. Ne, tėti, neįsiu tada. Nu, gerai, kol bet mamai nesako. Klausyk, bet taip strojini dabar vyrus savo? Dabar yra taip su vyrais, pavyzdžiui. Brangusis, kur mano grįžti namo vakare? Kur mano tapkės ir kur mano margarita? Laurynai, nežiūrėk šitos atkarpos. Ir taip yra? Būna. Būna? Žinok, nuo to kaip kenčiu, kiek barni būna dėl to. Aš o jisai kartai... ką? Nesup... O jisai kaip atneša to tapkutės ar tas vyriškumas iš tapkės tavo laukė? Nebent jeigu sergu, bet šiaip tai nuo aš tokie su, šiaip man, aš tokia tinginės iš savęs. Man jeigu kas nors man viską atneštų, tai būtų labai faina, labai patogu, bet kartais būna, kad ne. Pavyzdžiui, pultas guli, tu prasme, mums vienodai iki pulto. Padaug pultą, prašau. Sako, tu prasme, tai tau tiek pat iki to pulto. Nu, kad ne, nu, man čia nugara biški susukta, nu, prašau. Moteriškas budrumas, ne? Žiūrėk, visą laiką sakau, o gal aš nieščia? Ir ką jisai? O jis džiaugiasi? Žvengti pradeda, čia mano bairis. Sakau, nu ta prasme, sakau, aš negaliu padaryti, gal aš nieščia, sakau. Tu kažkaip žaidi dažnai šitą kortą, ne? Dažnai jau, kai nieks netiki, tai nieks nebetiki. Nu, niekada nežinai. Niekada nežinai, kada tas gali nutikti, kaip sakom. Labai geras posakis mano gyvenime. Įspūdingiausias dalykai nutinka, kai mažiausiai to tikies. Gabi 015 klausia, ar tu moki gaminti valgyti? Nes tavo storijose visada matosi tik tai tie take away. Niekada nekeli savo gamybos maisto. Ką vaikas valgo? Nevalgo, dietas vaikas, laikas nuo gynimo. Badauja. Mano mamos skambutis laiką būna, vaikučiai, ar jūs valgot? Aš sakau, ne, mamytė, mes badaujam. Tai mano mama irgi, kai atvažiuoja svečius, sako, atidaro šalito, o kur vaisėjo, ką Nikolė valgo, čia gyvienas per Simonas lygė, sako, pusė arbūzo. O tai kur maisas, sako, mamytė, mėsą, dar kažką. Va, čipsai, va, saldainiai. Nu, sausainiai, saldainiai, tipo, ne maistas. Tai ar tu moki gaminti valgyti? Moku. Ar mėgsti tą daryti? O ką moki daryti? Koks tau būtų, jeigu jau čia reikėtų dabar įtikti, kaip žinai, būtų, skaitum, įsivaizduokim, neturėtų jokio vyro ir dabar ateis pas tai svečius pirmo pasimatymo, kažkoks jaunikaitis ir tu jam darysi savo patiekalą tokį, kad jau sužavėtum. Įeitum kaip čia, įsimylėtų jis tave per skrandį. Lazanija moku daryti labai skani. Vegetariška ar su faršiku? Ne, su mėsa, su sūriu dvigum. Tai dėl to maisto aš moku gaminti, viskas yra tvarkoje. Tai lazanija sunku gaminti, moku daryti šitą dalyką. Lazanija jo, moku. Auklį, tiesą sakant, išmokino Nikolės. Jo, kažkaip porą kartų parodėjo plaukštai, negalėčiau padaryti, aišku, žinai, reikėtų biškį pavargti, bet aš moku gaminti, bet vat, kaip ir laidos pradžioje sakiau, neužtenka laiko, jeigu aš dar pradėsiu prie puodų stovėti, nu, ta prasme, pagaminti didelę vakarienę, skanę, tikrai užtrunka laiko, nu, nėra taip, kad tu ten per 15 minučių. Nu, nėra, kaip poliveris, kur parodo per 15 minučių, tai aš 2 valandas darau tą, ką jis parodo. Nu, tai man panašiai, man ten, kai maniškis labai skaniai gamina, tai kompensuojamės ties to. Gražus gyvenimėlis klausė, kodėl nemandagiai bendraujate su klientais? Ar yra gyvenime buvo, kad, nu, ko jūs klausėt, yra tu tiesintų, kiek nori, nupirk? Su klientais tai jaučiu vienintelis va, dalykas, su kuriais nori, nenori, tu privalai mandagiai bendrauti, nes čia yra klientas, jeigu tu vieną kartą, čia nedraugia, kur skaudinsi, negražiai pasakysi, tipo, ai, nu, sorry, visko būna, žinai, tipo, viskas gerai. Tai su klientais tiesiog, nu, tai yra darbas, ta prasme, tu negali pasišikti, žinai. Tai su visais visada mandagiai. Su klientais stengiuosi taip visada, aišku, būna ir tokių klientų, kur ten užsipuola lygioje vietoje, kai stovi, galvoju, okei, okay, bet vis tiek klientas visada teisus ir tu turi išlaviruoti, žinai. Žinai, kada buvo pas mane tokia situacija, kai skyriausi su Bunkum, tiek daug kas bandė ten paaiškinti gyvenimo tiesas, tai būna gatvėje, žiūri kažkas, tai pasižiūri, tipo, ko tu žiūri į mane, kas tau yra, ar tu, tipo, man nori kažką tai paaiškinti gyvenime. Nu, tokiu, aišku, tu nieko nesakai, bet tokiu, žinai, žvilgsniu pasižiūri. Bet čia toks labai trumpalaikis laikotarpis buvo, nes atrodė, žinai, išeini į miestą ir visi, žiūrėk, čia tą sakau, kurį išsiskyrė. Nu, toksai, nes
visi norėjo išgyventi tas skirybas kartu su manim. Paaiškinti, kaip reikia jaustis, kaip dabar... Visi psichologai tokie buvo iš karto... Klasiko. Jo. Tai, bet šiaip stengiuosi visais vienodai kalbėti. Bet kaip tu reaguoji? Žiūrėk, tos, vat, nes dabar iš vis yra kultas toksai žmonių aiškinimo. Aš, pavyzdžiui, irgi skaitau, tarkim, kartais komentarus, ar ne, kad ir po šitą laidą. Pradeda žmonės pasakot, aiškint, kaip reikia daryti, kaip reikia dirbti, kaip kažką tai daryti. Tu atsižvelgi tą nuomonę, kreipi tai dėmesį, ar tu žinai savo kelią ir tik į priekį. Viktorija, tik į priekį. Ne, nėra taip, bet aš kreipiu dėmesį tų žmonių. Pavyzdžiui, aš tikrai kartais nueinu pas psichologą. Ir aš manau, čia nieko gėdingo, ypatingai kaip... Su kokiu klausimu, pavyzdžiui, nueinu pas psichologą, seniai, noriu biš palsėti, dabar tai jau biš pat... Užkriusiu, čia matot, kokią žinutę gavau? Jo, dabar žiūrėk, taip, aš esu pas psichologą, tu sėdi tyli, aš sėdžiu tyliu. Ok, įjunk muziką. Ir tau tokį varai, ar tu atini, žie, sulelė, klausyk, man čia viena tokia moteris, mane taip pažiūrėjo, žinai, kad man spogas net ant kaktos iššoko, tu man gali pasakyti, kas čia buvo? Ne, kai skyriausi, tai jau dėl vaiko pas psichologą. Aha. Nes kaip handlint tą dalyką, skirybas vaikui reaguoti. Vaikui reikės patikti, dabar tai vis tiek jinai dar maža, nu ką, su tavo meilė vieno amžiaus, tai vieną dieną gimė. Nu vis tiek, nu dar nelabai supranta. Supranta, bet... Šustrumo va, supratingumo nulis. Sakiau, kaip klausiau ir, ta prasme, konsultavausi, kaip reikės pateikti, kaip reikės paaiškinti, kaip reikės viską, ta prasme, nu, parodyti, kad tam vaikui ir traumas nebūtų vis tiek darželė, sakys, o, tavo mama su tėčiu, žinai, kai būna ypatingai mokykloje, darželė patyčios, o, jie nekartu gyvena, ai, tai tu neturi tėčio, nu, žinai, vat, kad tokio nebūtų. Ir prieš skirybą su jau pas psichologą. Savo asmeniškai? Savo asmeniškai. Žinau, žiūrį padėjo. Dėl apsisprendimo. O kokius tu klausimus, tarkim, tu apsispręsti, taip, ką, kaip elgtis? Aš buvau pasimetusi. Jo. Pasimetusi, nežinojau, ką daryti, tokia, kas man nebūdinga, dažnai būdavo be nuotaikos, net Instagram'e kartai, žinai, darau kokį video, ir žmonės sakydavo, ką kas tau yra, sako, nes, nu, aš tokia visada, hi-ha-ha, man viskas faina, viskas gerai, bet, nu, tiesiog buvo galbūt tas, nu, kritinė riba visame, ką mes žinai. Tai jau, kai, žinai, žiūri, jau vaikas pradeda erzinti, ir namai erzina, visi aplinkui erzina, tai žinok, 5-6 kartai pas psichologą, nežinau, man pasaulyje žiūrė pasikeitė tikriausiai. Ir darbą kitai pradėjau žiūrėti ir žmonės šalia. Ir šiaip klausiu, vat, ir kaip tą suvaldyti visą, kaip priimti, kai visi tau nori papamokslauti. Viktorija, bet o jūs negalvojate, kad jums reikėjo kartu su bunkum nueiti pas psichologą, pavaikščioti, galbūt būtumėte išgelbėję santykius. O gal jums reikia dar kartą pabandyti, o gal jums reikia susitaikyti, nes jūs vaiką turi trečią rašo, jums nereikėjo skirtis, ketvirta ten reikia tą, na, padaryti, blemba, nu kam. Bet tos patarėjos, tu vat jas skaitai, ne? Čia vis tiek tu negauni tų žinučių direktly, tu turi eiti ten private, kažkoks messages, ne, kur tu gauni. Aš matai, dėl ko einu, nes kartais būna klientas, man parašo, pasikonsultuoja dėl prekių, tai aš, nu, stengiuosi, aišku, neįmanoma viską peržiūrėti, bet stengiuosi plus minus visas žinutės peržiūrėti ir faktas, kai ten, žinai, kartais. Bet dabar tai jau mažėjo, ta prasme, čia pirmi Bet kaip tu tiem žmonėm atrašai, pavyzdžiui, ačiū jums labai už patarimus, susukite savo patarimą į mažą vamzdelį ir susigrūskite iš ten, kur ištraukite. Ar kaip tu, ar nieko neatrašai, ignoruoji? Jeigu nervuoju, klausimą, aš kart blokuoju. Blokuoju žmogų net iš karto, ne? Jo, jo, jo. Nu, nes matau, arba, žinai, būna, ta prasme, Psin padarau žinutės, nieko neatsakau ir po kokio mėnesio vėl kokio kaip šauno klausimo. Tai faktas, kad užblokuoju. Nu, jeigu būna labai jau toks, pavyzdžiui, kas liečia mano vaiką, tai galiu pasiūsti. Dabar sentiesi išviesiai parašyti ir iš karto užblokuoti. Ir visiškai negėda, nes ten, kodėl jūsų vaikas ryžas? O jūs nemanot, kad jūsų vaikas turi sutrikimą, jūs nešneka? Nu ne, aš nemanau taip, nes aš šiaip lankaus pas logopedą ir pas tam tikrus... Bet keista, ne, kaip man dažnai rašydavo, kodėl meilė mano, žinai, taip, pradėjo vėliau plaukučiai aukti, nes aš buvau plikas ten iki 3 metų. Taip. Rašo, kodėl jūsų vaikas plikas? Aš atsimenu, Dieva, kažkada kalbėjo šią temą, man irgi buvo nu toksai, taip, koks jūsų skirtumas, kodėl pas vaiką žinai. Vėliau plaukai auga, koks skirtumas, kad jis... Ai, vėliau, ai, okei, okay, ačiū, žinai, taip, to jo, tikis, taip, kaip čia Tai, ką nuo to lengviau, nuo to klausimo, nuo to atsakymo gautų realiai, nu, man ne, tai dzin, dėl ko pas Jėzukas vaikas ryžas arba be plaukų, ar ne, nešneka. Bet kas yra, noras sužinoti ar noras papist protą? Tai... Papisdavoti. Tiesiog Dažniausiai, jo. Lina Linkaitė klausė, ar Linkaitė, kokia buvo tavo vaikystė, ką labiausiai iš jos atsimeni? Pagrindinio dalyko, ko nenorėčiau savo šeimoj. Mano mama yra labai valdinga moteris. Ir tai visą laiką būdavo, kad mama, nu,
visą laiką galvą aukščiau. Kaip aš Dirikas, pasakysiu, ne? Kaip aš padarysiu ir taip toliau, tokia nu, business woman, žinai. Teisuolė. Jo. Na tai šitą dalyką gal aš savo šeimą nepraktikuočiau ir nenorėčiau, nes vis tiek nu, turi lygios teisės būti ir šiaip nu, vyras negali būti, žinai, toksai tipo, po padu. Šiaip nu, nėra ateities tada tiem santykiam, žinai. O šiaip, ką labiausiai atsimenu iš vaikystės, tai tikriausiai tėčio liaupsinimą. Ta prasme, nu ten buvau, aš tėčiai šiaip pirmas vaikas esu. Ir vienintelis, ir dar mergaitė. Nes mano brolis nuo mano mamos pirmo vyro. Tai pas mumis tėvai skirtingi. Tai... Taigi karma pas tai eina panašiai. Čia, kaip tu galvoji, čia karma yra, kai mano mama... tokie santykiai visą laiką, žinai, va, tokie atsviruojantys. Nežinau, tik... Lyg tai kaip ir viskas gerai, žinai, bet kažkaip ne taip kaip visuomenė numatyta yra, žinai. Bet tai čia gerai ir blogai, jo. Nes aš nes, pas mane irgi šeima yra toks, tokio pati tema. Pas mane tėvai išsiskyrė pakankamai anksti, žinai, ir buvo labai visą laiką sudėtingi santykiai su abiem tėvais. Ne? Tai kaip tu galvoji, čia yra karma, kurią mums reikia nešti, pavyzdžiui, ar čia... Ne, galbūt kaip tik pavyzdys, kurio galbūt nesekti, tam tikrų, nu, nedaryti... klaidų, kurios darė tėvai ir dėl ko išsiskyrė. Tai... O kaip tai atėtis lepino? Tu taip pat lepini savo dukrą, bažiui? Aš esu negrėžta mama visiškai. Visiškai. Nikolė vienintelė su ko nesiskaito, ko gera, tai yra su manim. Bet taip, nu, jau žoskai pradėjo nesiskaityti. Nes... Dabar praplėtus ribas stipriai, ne? Ja, tai gerai, kad ar Laurinas biškį iš mūsų toksai, nu, adekvačiai mąstantis, kad Vika sako, tu negali. Pavyzdžiui, jeigu man Aš nenoriu eiti mėgoti, tu mama turi apa šalia lovos pasėdėti ir aš valandą sėdžiu, nes nu, tipo, vaikasgi neturi verkti, žinai. Bet Arba... čia blogai, tai čia... Ta prasė, aš savo vaikus mygdau teč, tipo tecija, dabar abatytė, ir aš tada bam, padarau arbatas, mes einam, skaitom knygelinį, gerą arbatą, jau galiu šviesą išjungti. Mhm. Nes būna, žinai, dar, tipo, galiu šviesą išjungti. Mhm. Nu, Nikolė niekada nenorėtų mėgoti čia... Klasika vaikų, jo. Jo, atskira tema. Bet tai čia toksai easy boundaries. Nemoku pasakyti, ne, parduotuvėje, pavyzdžiui, einam pro kokią vaikų parduotuvę noriu. Nu, sakau, vieną kokią nors žaisliuką. Šiaip negalima taip sakyti, nes vaikas, kuo toliau, to jis labiau pradeda dabar su to manipuliuoti. Šiandien žaislai, po to, kaip augs, bus drabužiai, mašinos ir taip turi, mama nori. Ir žinai, kaip po to būna tokie Bet vaikai, kur užaugo, tipo, noriu, duok man, ta prasme, tu negali. Čia blogai yra? Nu, aš manau, blogai. Bet šiaip, dar kalbant apie mano vaikystę, tai manau, kad buvo, iki kol tėvai nesiskyrė, buvo labai labai faina vaikystė ir nors tėvai daug dirbo, kas man labai faina, jie, aš visą laiką žinodau, kad savaitgalį yra visiškai mano dienos, kad tėvai norėtų iki vakaro bus su mani, mūsų didžiausia pramoga buvo nuvažiuoti palangą, po Saboniai, pušų paunksime, dėl to man dabar labai faina ten nuvažiuoti, žinai, pasibūt tokie prisiminimai. Nu, norėčiau, ta prasme, bent dalį vaikystės, to, dalį vaikystės dabar vat pajusti. Kad aš, mane mygdytų, žinai, žinai, prieš mėgą. Klasika, kad man kas nors atneštų lovytą, aš irgi norėčiau, žinai. Nu, bet čia jau suaugom, aš manau, mūsų laikas dabar vaikam padaryti, kad jų vaikystė būtų tokia, kad tu gal bandai prisiminti. Sara Brown klausė, įdomu, kiek pinigų išleidžiate grožio procedūroms per mėnesį? Žiauriai gražiai atrodai, sakė Sara. Ar tu tą skaičiuoji, dėlioji ir esi, kad nors suvedus su priemonės, kadangi tu viską buvo parduotuvę? Nu, tai... Haliava. Nusiperka tipo iš savęs, žinai. Taip. Tai šitą vietą aš labai susitaupu. Vienas nemokamai. Jo, šitą vietą aš labai susitaupu. Okay. Kas liečia drabužius... Irgi ten tu, man atrodo, kažkaip tai... Aš turiu ir drabužių, turiu galbūt kampanijų, ta prasme, parduotuvių, su kuriom bendradarbiauju. Tai faktas, ta prasme, ant drabužių aš sutaupu. Nu, nemeluosiu, ta prasme, ne visada viską Bartiru. Reikia pirkti. Jo. Bet kas liečia rankinės, batus, mėgstu kokybiškus, gerus. Nu, leidžiu savo... Per 3 mėnesius ten išskirti, nu ir kokius ten, nežinau. Nu, už 2000 nusipirti rankinę. Rankinukas, o kokį jis turi brangiausią už kiek? Blema, aš esu matęs, kad rankinukai būna po 8 gabalus. Dar tiek neuždirbu. Tai gerai, o kokį turi brangiausią? Galbūt ir galėčiau nusipirti, bet man toks, nu, visiškai, nu, rankinukas už 8000, aš dabar planuoju būstą pirkti. Aš geriau už 8 štukos virtuvę nusipirksiu, aš jau taip dabar galvoju. Ir aplamai pasikeitė tokia pasaulėžiūra, atrodo ir nori kažką nusipirkti, bet Dar reikia nusipirkti savo būstą, reikia susirengti, sofa čia kainuoja tiek pat, kiek rankinukas. Ne, ne. Tu taip lygini viskas. Aha, reiks kilimą, pusę rankinuko. Štai dažiau dabar tas prasti, anksčiau jo, nebuvo. Virtuvė, du rankinukai, lova, žinai, tipo, rankinukas ir piniginė, leha, muha, žinai, kur tipo. Anksčiau taip nebuvo. Anksčiau tai, grindų. Anksčiau tai, žinai, tokia, nu, buvau biškiai vaikiška. Ai, tai gerai, pagyvensiu nuomojama, bet dabar, kai išleidi tokius pinigus ant nuomos,
Nu, pagalvoja, ką... Kiek tu moki nuomos, kiek yra toks? 1000 mūsų kotedžas kainuoja, mes mokam 1000 plus komunalinės. Tai, nu, brangiai, ta prasme, nėra pigu. Geriau mokėti savo kažkaip Geriau mokėti už savo, ta prasme, tą pačią paskolą pasimti, žinai, dalį paskolos dengti ir... Klausyk, bet gerai, apie drabužį, kokį turi brangiausią rankinuką, gali pasakyti? Virš 3000, man taip parodo, kainavo Dioro rankinukas. Strong, o batai? Gavau dovanų. Okay, o... Batai? Kiek kainuoja batai moteriškai, jaučiant top? Nu va, dabar paskutiniu, susipirkau, blemba, aš labai nemėgstu kalbėti apie tos pinigus, nežinai, nu, tipo, jo, atrodo, kartais kaip, nu, pasigirt norėtum. Nu, aš šitą jas klausiu, tu nesigiri. Jo. Tu gynės, kai rolka, žinok, žostkai, faina rankinukų, nusipirkau 3 štukos, kapeikos. Aš tokių panų nemėgstu, atina kartais į kompaniją, padeda savo rankinuką ant stalo, naujas, žinai, kiek mano mažutis užimokė 2000. Bet Viktorija, kai nespėj, gal jinai vienintelis dalykas, kurį jį turi, tik tai ta rankinuka yra. O kas liečia batus, nu sakau, mėgstu, aš kokybiškus būna, siekia kainą ir 1000 eurų, nu bet turi buvo, tu tos batus nepirksi kiekvieną mėnesį, nupirki sezoną ir okei, žinai, o ten... Štukyti, batai yra solidu šiaip, ne? Solidu. O tai grožio procedūra, leis... pas viskai skaičiavos, pavyzdžiui, kiek tiesiog, tarkim, ten nueiti procedūrą? Nu, žiūrėk, manikiūras apie 2-5-3 eurų. Kapeikos. Nu, žinai, kitas kapeikas reikia... Gerai, bet per mėnesį, plus minus. Per mėnesį, jo. Plaukai, su mano plaukais, nueiti iki 100 eurų kainuoja, kad kokią atstatomą procedūrą nori. Make-upui po 50 eurų, plus minus. Kasdien? Beveik. Ne, nu žinai, va tokia, jeigu laida, dar kažkas, tai šiaip pat labai, labai gerai moku pasidžyti, turiu kosmetikos savo parduotuvį, tu pažinai, kam leis pinigėlius kitur. Po to ten, nu, per momentą tu pasidari vieną kartą. Nu, gal iki kokių 200 išsileidai per mėnesį taip stabiliai su manikiūrais, kam ten, jeigu naini masažus, plokius, nu, tai plus minus 200, tai manau dar. Nėra taip, kad kosmosas. Tai tu šito, tos pinigus uždirbi ir iš parduotuvės, ir iš influencerės savo, ne, Instagramo. Kiek Instagramas tavo vertas yra? Tu galėtum, pavyzdžiui, vertinti, jeigu sakytų dabar kas nors. Nu, mano kainas Viktorijai. Yra visos, ta prasme... Official? Official, tai kiek jo, postas pas tai kainuoja? Postas kartu su story serija nuo 850 iki 900 eurų plus pavėmas. Čia priklauso nuo sudėtingumo, kaip tau... Nu, jo, ko reikia video, dar kažką, tai story nuo 450. Ir kiek tu per mėnesį padarai, pavyzdžiui? Pakankamai, kad pragyventi. Nu, 10 padarai, tokių komercinių, per mėnesį, kas trečią dieną. Anksčiau būdavo ir daugiau. Dabar priklauso. Konvertuojas į parduotuvę labiau, ta prasme. Per kalėdas jaučiu bus daugiau. Nu, per kalėdas ir kainas pas visus yra pakyla? Kitokas. Nu, pats žinai, ko tipo, tu nekeli kainą. Aš žinok, visą laiką stabiliai, tiesiog daug, prašau. Tiesiog daug. Nu, o dabar aš ties paklausiu, kiek tas daug? Kad nereikėtų, nuo tūkstančių. Nuo tūkstančių, nu va, nu, žinai, aš dar nerolka. Bet, matai, aš dar nevedėjau. Bet aš iš to negyvenu. Buvo dabar įvairiausi konkursai, ar ne, kur su sudėtingais visokiais, kaip čia, procesais ir machinacijom. Kaip gerai, kad nedalyvavau, turėjau dalyvauti. Vieną koją buvau konkurse. A ne? O kas tave, kaip čia, kas tave Laurynas, sako, tu nebesvaik, sako, vik, nu nesąmonė, nu neik. Machinacija? Ar tu pagailėjai 500 eurų, ar tau nereikėjo mokėti? Man nereikėtų mokėti. Ne, man 250 prašė iš manęs. Nu, tipo. O kaip tu apskritai žiūri tą konkursą, kuris įvyko? Čia mes kalbam dabar apie tą Žižės ir jos vyro automobilio ir kitų dar ten 30 prizų konkursą. Pats konkursas pati esmė būtų labai faina, labai cool. Jeigu tai rimtai būtų, kaip man, pavyzdžiui, sakė, bus automobilius iš Vilniaus krasto, ta prasme, nupirktas. Logiškas. Ta prasme, rolka nebūtų faina, jeigu, pavyzdžiui, pasiėmė naują automobilį, nupirki. Ta prasme, padovanojo žmogui, nedaužtai iš Amerikos, ta prasme, tengi patogi naglis buvo pastelinės mašinas. Daužtas ar nedaužtas, faina kaip prizas apskritai, bet paslėpta mintis, žinai, ir paslėpta. Nu, paslėpta mintis, ten buvo nu, nelabai graži, plus aš nemačiau to, kaip ten rinko, aš šitą vietą buvo biškiai atsilikus, man tik po 2 dienų sakė, žinai, kas laimėjo, sakau, kas. Pirikupas. Šitas žmogus, pirikupas, kuris atvežė jai tą mašiną iš Amerikos. Ne, ne, gal ne jisai į jai, bet žmogus, kuris to užsiema, aš kaip jo, suprantu. Jo, nu tai toksai, nu blemba. Aš, pavyzdžiui, irgi dabar iPhone, žinai, pralašinėjau, kas pirko tokias lėtik priemonės, pavyzdžiui, pas mane šopė visą savaitę, galėjo laimėti iPhone. Nu, visiškai iPhone nauja ar irgi daužta? Nu, aš jau žvengiau, sakau, klausykit nieko, aš jau kai dariau, nieko sekti nereikėjo, sakau, nieko follower, nieko komentuoti, tiesiog, sakau, kas pirks, tam atiteks, va, naujas, matote iPhone, žinai. Paėjo.
Paėjo, ta prasme, laimėjo visiškai random merginą, ta prasme, nu, tada labai faina dovanoti. Ir aš esu už konkursus, bet normalius konkursus, ne tokius, kur... Nu, skonio reikalas, kažkas dalyvavo. Aš manau, kad, kaip čia, negalim nuvertinti, bet visgi nelabai smagu, kai būna kažkas paslapties šydas, po, žinai, kaip būna, po, paslėpta mintis. Bet... Nu, bent jau gerai, žinai, kad žmogus atsiprašė viso to rezime, bet, nu... Kaip, pavyzdžiui, tu žiūri tuos konkursus arba prekes, kurios, vat, pavyzdžiui, buvo klausimų ir žmonių, kurie užpuolė tave apie kažkus ten miltus, ne, kur ne miltui, ar ten powderis, kur tu sumaišai su vandeniu, ten lieknėjai, gražėjai, tobulėjai. Daug kas sako, ten yra mistinė kažkas sudėtis, kad neveikintis aparatas ir panašiai. Ja. Tu prie to esi prisidėjus, ar ne? Jo, tu, jo, jo, jo. Viena, aš esu viena iš tų influencerių, kuri tikrai reklamavo ir kuri rodė, bet aš ir pati naudojama tai, kas yra, man, pavyzdžiui, nereikia sulieknėti. Bet aš turiu labai, labai blogą savybę. Aš ant nakties mėgstu persivalgyti, prisivalgyti kitokio dalyko, kad ten, žinai, viskas per visur lenda. Tai jeigu man produktas asmeniškai padėjo, jeigu aš matau, kad jis tikrai čiotkas, fainas, ta prasme, man nu, bent jau surėjo, aišku, tu biltelių pagalba, nu tu nenumesi 20 kg, reikia pajungti sportą, reikia pajungti mytybą, pajungti miego režimą. Bet būtent, yra žmonės, kurie pyksta, man milteliai nepadėjo, šūdinas tavo Bet yra tokių, kur, pavyzdžiui, labai smidų merginų parašė, sako, Viktorija, žiūrėk, sako, mes sportavom, sako, mes gėrėm, sako, tos miltelius, sako, mes atsikratėm, minus 8 kg, sako, mum pavyko, ta prasme, nes jis ne tiek, vat, kiek galbūt tai kilogramai krenta, bet jis tikrai slopina apetitą. Nu, tai faktas, kad tu mažiau, žinai, prisivalgai, bet, nu, visur turi pajungti logiką. Taip pat, žinai, kai ten merginos užsitipa kremą ir nori, kad padėtų nuo A iki Z. Angelina Jolie būtų, Jo, ne? Tu turi pas dermatologą vaikščių, turi pas gydytoją, aš pati irgi, kai turėjau problemų. Bet, žiūrėk, čia informavimas toka. Ar tu nemanai, kad, pavyzdžiui, darai tada klaidą, neinformuodama žmonių? Merginos, va, čia yra kremas, nuo jo veida ten blizgės ar švies, bet jūs, kurios esat, tarkim, ten su kažkokiam veido problemom, jum nepadės. Pavyzdžiui, tokio nebūna su žvaigždu, yra papildomų sąlygų. Jūs visos būsit gražios nuo šio kremo, bet yra papildomų sąlygų. Jo, matai, aš kaip visą laiką sakau, aš turėjau didelių problemų su veido oda, bet aš lankiausi pas dermatologę, kuri man išrašė tas priemonės, pavyzdžiui, man pavyko taip susiderinti, kad aš turiu tas priemonės dabar, vat, pavyzdžiui, pas save, ta prasme, padėjo tos priemonės, bet aš turėjau lankytis ir pas dermatologę, ir gerti tam tikrus vaistus. Pasprasidausia jie greiptis, ane? Taip. Faktas, ta prasme, plus, nepamirškim to dalyko, mes nesam visi vienodi. Kažkam tai tie patys milteliai arba kremai gali padėti, tas pats šampūnas tau gali tikti, tavo draugui gali netikti. Nu, ta pati mašina, tu gali pareklamuoti kokį Nissaną, tau bus pati geriausia mašina, kitas nesies į ją. Nu, tai čia toksai, sakau, pasiūlo Parodimo, visada... Parodimo žmogų, kuris nori Nissaną sėsti. Ok, šitą išsikirpsiu pats. Elena klausė, ar Danielius Bunkus naudodavo prieš jūs fizinį arba psichologinį smurtą? Jei ne, apskritai, ar buvote tokio sulaukusi iš kokio nors kito vyro? Fizinė ne, nenaudojo psichologinį, jo visko buvo. Koks yra, kas yra psichologinis smurtas? Jis įvyko namuose, ar tu čia paskirybų kalbė, ar jūsų dar bendro gyvenimo kartu? Oi, paskirybų po šiai dienai vis dar visko pasitaiko ir būna ir... Čia jis kerštauja tau, nuoskaudą jaučia? Vis tiek, aš manau, tu prasme, žmogus yra įskaudintas, bet nu, turi kažkaip tai tu valdytas vis tiek, nu yra... Amžius nebe tas, kad ten nebe 20 nu, metų. Nu jo, bet jisai, kaip čia jūs turit bendrą vaiką, tai jisai irgi kažkaip, žinai, negali tas tiesiog nurašyti ir pamiršti, ne? Nu tai jo, bet kai tu duodi vaiką, o tau rašo ten, nu, kada tu nori vaiką pasimti, dar kažką, tai klausyk, tu prostitutė, šalava, debilė, bomžė, tokia šiokia, nu. Intro ilgas labai. Jo, nu, tai kažkaip tai, žinai... Visko buvo ir santykiuose. Tai va čia ir vadinčiau štai psichologinius toksai smurtas visai, nes nėra labai smagu girdėti tokius dalykus. Nėra smagu man. Kaip tu tai atsakai arba reaguoji? Yra pasakyta, kad jeigu, aš žinokiu, net su advokatė kalbėjau, ta prasme, kokiu būdu aš aplamai nenoriu atrašinėti žinutės į skambučius, jeigu bus vat, tokia rašliava. Ir tokio pobūdžio žinutės, tai nu, nei vaiko nebus nieko. Ta prasme, nori pasimti vaiką, aš visą laiką su geranoriškai už pasimti ir dabar va vaikas yra pas tėvą po darželio. Bet, nu, tu man normaliai parašyk. Mes esam suaugę žmonės. Parašyk, vis tiek reikės bendrauti. Nu, ta prasme, bus vaiko šventės, bus galų gale vaiko gimtadienis, bus vaiko vestuvės. Nu, tu turėsi stovėti šalia manęs, nu viskas, nu buvo. Plius aš esu linkus, susėdam normaliai pasišnekam. O kaip jisai jaučiasi, kaip tu galvoji? Ar jam lengva susėsti ir pašnekėti? Nes teoriškai,
Aš taip iš vyriškos pusės pasakysiu, ne? Man atrodo, kad jam turėtų būti pakankamai skaudu, žinant, kad jo buvusi moteris su vaiku pabėgo, tarkim, nuo jo, ar ne? Bet kokia buvo iš vis priežastis to išsiskirimo? Čia tau atsibodo, ar tu tiesiog įsimylėjai labiau, ar jisai aš padarė kažką tokio, kad tu norėjai pakeisti niekada santykius? Niekada neslipu, būna visko gyvenime, įsimylėjau, galbūt visą laiką norėjau vat, panašaus jausmo? Vyro, toks kaip Laurynas, nu, vat, su tokio pasaulėžiūro, tokio požiūrio į šeimą. Na, aš manau, retas vyras, kuris nėra vaiko tėvas, bet, pavyzdžiui, be visiškai kokių parkio, aš jeigu ryte, nu, tikrai būna tingiu nuvežti darželį, plemą, katinę, gali nuvežti, tai be problemų. Jis ir vaikų rūpinasi, ir prižiūri, ta prasme, ir myli tą vaiką, ir šiaip, na, prasme, bendras požiūris į šeimą, į moterį, niekada gyvenime nesugirdėjus, kad tu esi durna, tu esi kvaila, nu, klausyk, nu, čia galbūt nelabai protingai padarai, davai taip nebedarom. Bet kad, vat, kaip praeituose santykiuose, tikrai ten durne tokia šiokia, nu, nu, viskam yra ribos, ta prasme, aš nesakau, buvo laikas, kai buvau labai laiminga, viskas buvo tvarkoj. Aš negaliu sakyti, kad aš 4 visus metus kankinaus, ne. Bet galbūt aš pati, kai labai retai naudoju, vartoju alkoholį, tai man tos, pavyzdžiui, tu sofkės, nu, irgi, nu, nelabai man. Tai buvo daug dalykų, kurio, žinai, kurios nusprendžiau pasilikti sau, bet ir iš jo pusės norėčiau to tokio, žinai, supratingumą. Nes, nu, visko yra buvę, tai va, nepaslaptis jisai gyrė dabar per storiją ir per visur čia dievagojasi, kad Laurynas parašė pareiškimą, nu, tai nu, mes ėmėmės visų jau veiksmų, nes, nu, tikrai girdėti nuolatinius, kaip tavo gyvenimas bus sugadintas ir tavo likimas mano rankose ir tu nebegyvensi, suskaičiok savo dienas ir jūs kartu nebegyvensit, nu tai toksai, žinai, nu, aš manau, yra tam tikros įstaigos, kurios tiegul tvarkosi su viso šito. Bet tave tai gazdina, liūdina, kaip tu jautiesi, kai vat, tą skaitai? Pradžio gal liūdindavo, dabar tai visiškai išmokau taip neutraliai. Aš turiu tokią čiotką advokatę, jinai yra advokatė ir kaip psichologė man dirba. Aš kartais paskambinu visą valandą, prašnekam, sako, blemba, vika, sako, gal man pakeisti savo pareigas darbuose. Tai tiesiog išmokau, nu nebekreipti, nu viskas, žmogus tai parašė. Nu tu nepakeisi, aš niekada nepakeisiu jo požiūrio į save, viskas. Nu tai... Klausyko, kaip reikalai su Laurynu prasidėjo? Tai prasidėjo staiga ir all in it, kaip ne. Čia buvo, all in, ar taip netyčia palengva? Palengva. Kaip viskas atsitiko? Na, aš jį pradėjau žiūrėti gal kaip į vyrą. Jis, aišku, Nikolės krikšta tėvas. Tai pradėjau žiūrėti ir matyti, kaip elgiasi, ta prasme, žmogus su vaiku, kaip bendrauja, dažnai ir svečiuose būdavo ir... Žiaip, tiesiog tu matai, nu, pradedi žmogus tave žavėti, nu, viskas, nu, ne robotas esu, nu, kažkaip taip, žinai, ir sužavėjo palaipsniui, plus buvo galbūt nelabai toks fainas periodas santykis, labai pykdavomės ir jis buvo šalia ir mokėdavo, nu, žinai, aš paskambinau telefonu, galėdavom 2 valandas prašneikėti, tai galbūt supratau, kažkur tai panašumų labai didelių turime ir, nu, pagalvoju, nu, kada, jeigu ne dabar, jeigu taip jau atsitinka, nu, aš negyvensiu dėl kitų, negyvensiu dėl akių, kad belė gyventi, nu, reikėjo. Ir kaip tu padarėjai tada skilaurinai, klausyk, Nu, aš tokia buvau šitą vietą biškį labiau iniciatorė, žinai. Ir? Tai nebijoju pirmą ir prisipažinti jausmuose, nu, kažkaip, nu, yra kaip yra. Kaip jisai sureagavo tai? Nenustebo, spėjau. Nu, nenustebo, sako Vika, sako, aš vyras, sako, aš mačiau ir tavo akis ir tam tikrus galbūt žodžius. Nu, mes kaip žmonės nujaučiam. Nu, matom, ta prasme. Klasikam. Jo, tai nenustebo, turėjom pokalbį. O jis turėjo antrą pusę kokią nors? Ne. Jis metas laiko jau buvo vienišas. Turėjom pokalbį ne vieną, pasikalbėjom. Nebuvo taip, kad Laurynai viskas, aš tave įsimylėjau, davai, so, aš skiriuosi. Faktas, kad ne. Nu, ta prasme, čia yra labai rimta žingsnė, aš turiu vaiką. Ir nebus taip, kad aš šiandienos tavim pagyvensiu 2 mėnesius ir viskas, ir mes tavim skiriamas. Plus ir jisai, mes ir dabar pasišnekam, sako, aš tą žingsnį dariau ir jau gyvensiu tavim ne dėl to, kad čia pagyventi, pasustikinėti kažkiek, tai ir, nu, tu nalieva, jana prava, žinai.
Sako, vis tiek, nu, aš noriu šeimos, aš noriu ir vis tiek, nu, jis nori ir savo vaikų, jam turi metų, nu, tai normalu, kad vyras to nori. Tai... Tai nusimato vestuvės? Šį kartą tikiuos, kad taip. Reikės labiau prispausti šį kartą. Manau, kad tu galbūt nepavyko. Koja prie kaklo, ca. Žieduką pati nupirkau. Klaupkis. Klausyk. Reikia pačiai žiedą nupiržai nuotrauką įsimesti. Taip, taip, aš to sakau, visą po to... neši žiedą. Ha, žinai. O po to klausyk, aš Instagram'e postą padariu. Nu... Jo, viskas. Viskas, tai laikyk žiedą. Laikyk žiedą. Viskas. Viskas. Aš pasakiau taip. Klausyk, Roka, jeigu dabar pasipirš, dabar taip visi ir galvos, kad žinai, pati čia nusipirko, pati užsidėjo. O ką, tu ką, kaž, moteris negali šiais laikais savo tokių dalykų leisti. Jeigu rankinuko už trištukas leidė, pizdu dabar tą žiedą užstukytą žaduką kažkokį su briliantu negali nusipirkti. Nu, come on. Arba klausyk vyrui pasipiršti. Nu ką čia, žinai, standartas Blema, vyrai. Žinok, aš čia esu vedęs vestuvės, kur mergina pasipiršo vaikinoje ir ten buvo labai fainas abipusis jų ryšys, žinok. Jie seniai kartu. Ja. Sakė, žiūrėk, jeigu tu nenori čia pasipiršti ir myži, sako, aš tau pasipiršiu gerai. Ne, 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 palauk, aš pirmas. Jau vėluoji. Geras. Jo. Bet tai kaip fainų situacijų gyvenime būna. Toks padrasinimas lengvas jam vyko. Tai Arba, žinai, duodi terminą. Noriu. Nori nuo jo vaikų. Dar dviejų? Dar nuo šito vieno ir paskui dar nuo vieno vieno. Nu, Rolka! Aš žinau, kad tris vaikus, tai aš klausiu, kaip tu nori. Ne, nu jau gal viso, jau gal paskutinis, nori, žinai, dabar baisu sakyti kažką gyvenime, žinai, paskutinis. Niekada negali sakyti, kad vat, vienintelis paskutinis, negali žinoti, žinai, kas bus posūkiai. Jo. Tai... Bet aš linkiu, kad tau būtų, žinai kaip, dabar tie santykiai tokie trapus pa žmonės, taip visi lengvai viską gali atrodo pakeisti ir susirasti kažką geriau, naujo. Šiaip dabar bet... yra, tipo, nesiklosti, nu, skiriamės, bet pažiūrėk, kiek skirybų yra, vien tik iš šou pasaulio, ta prasme, žmonių. Žinau, čia apie tai net baisu man, žinau, kalbėti. Ja. Na, tai va, tai minimum tris vaikučius dar norėčiau papildomai dar. Dar tris, dar. Iš viso keturis? Mhm. Jo, laidos sakiau, kad tris. Ja. Nu, pradžioj, norėčiau dar tris. Greit keitinu mane toksai, kad taip žiūrėk. Klausyk, laidos gal sakysi, ai, ne, jau penkių noriu. Žinok, nori penkių su trim vyrais ir viena moterim. Vienai tokį įsivažiuoji. O apskritai, tavo santykiai dabar su Laurino, tavo Laurino gal su Bunkum. Jisai, jie kaip suprantu, buvo draugai geri, ne? Nu ne, buvo jie labai geri draugeliai, bet buvo kurį laiką ten gal nu, paskutinius du metus. Buvo kalba, kad čia labai geri draugai. Paskutinius du metus jie labai gerai draugavo. Jokie. Visiškai jokio santykio. Bet turiu minėti kaip, jisai kaip vyras pakalbėjo, žinai kaip būna kiemą, sakykim, kaip būdavo, ar ne? Pakalbėtų, jeigu iš kito žmogaus būtų adekvatus kažkoks, tai adekvačios žinutės ir adekvatus noras pabendrauti, žinai. Nu, tai visada gali su žmogum pakalbėti, jeigu yra adekvatus bendravimas. Bet kol to nėra, nu kam? Ta prasme, kai tau rašoma, užsidėk pampersus, einam pakalbėti, nu, tu tiesiog pasakyk, zdarova, klausyk. Vyriškai einam pasikalbėti, o net pažinai per aplinkų čia kažką tai. Andrelė klausė, kokias skaudžiausias apkalbas apie save esi girdėjusi? Nepasakyčiau, kad labai skaudžios, nu visos tos pačios. Bet aš sakiau, kas liečia vaiką, aš esu skaudžiausiai ir labiausiai liečiama būtent vaiko klausimu. Man bet koks, ta prasme, komentaras į vaiko pusę yra nefainas, nesmagus, nemalonus. Ir nu ir aišku, į tėvų pusę, tai kas be ko. Turim vieną ekskluzyvinį klausinėtoją. Klausia tavęs fantazijos.lt. Ar tu turi ir naudoji seks žaisliukus? O kas neturi? Aš. Nu, klausyk, koks tu neįdomus. Gal atvirkščiai, gal aš tiek įdomus, kad man dar nereikia. Aš taip save raminu, žinai. Žinai, jaunas. Nu, visi mano prasmenus turi. Kokį turi? Pavadinimą, gali pasakyti? Antrankius gal. Antrankius? Ok. Čia su sex toys antrankiai. Aš grįžtu namo, aš iš to įsisrakinu prie radiatorio iš karto. Klausyk, grįžtu, susirakinu rankas, kad iš Lietuvą nieko nevalgyčiau. Ar esi gavusi rimtų pasiūlymų mylėtis už pinigus? Kokios tai buvo sumos pinigų? Gal porą kartų gavusi su žinučiu į Facebooką, kad ten... Duodu 100 eurų? Iš fake accountą? Jo. Ką aš tokia pigi atrodau? Ne, nu, aš klausiu. Nenuvertin. Nu, kiek?
Aš žinok, neprisimenu, čia buvo gal prieš kokius 2 ar 3 metus. Aš tu duočiau tiek ir tiek, ar pasimylėtum su manim. Na, bet aš manau, čia buvo ir fake galbūt kažkoks tai akauntas, žinai. Gal kažkas prekina. O šį pėkis, tai neturėjau, ne tą prekį. Ne prekį, ne išvaizdą, žinai, neturiu to, žinai, tokia visa. Kaip ten daug kas sako, lenta. Neprisirpus pardavimams dar, supratau. Ar vyresnis vyro amžius lovoje yra privalumas ar trūkumas? Ne nuo amžiaus priklauso. Bet amžius yra privalumas ar trūkumas? Nesusidūrėjau su tą problemą, kad būtų trūkumas. O nuo ko priklauso? Šiaip, ta aistra lovoj ir tie vis tas kokybiškas geras seksas, aš manau, priklauso nuo jausmų. Jeigu tu myli žmogų, belenkai pasi atsidavęs ir tau tiesiog tu jį pamatai ir tau jau kojos linksta, tai faktas, ta prasme, kad viskas bus gerai. Aš į mane vibriką idėją. Kaip tu, čia visada su tom kojinėm vaikščiai, žinai, kur ta turiu omenyje, ne? Nu, panašiai. Laurinas, tai kokius, tapkutės pas tave gražius, a? Ne, pala, per kažkokį filmą mačiau. Kur čia, ar pempilkų atspalvio, kažkokie rutuliukai yra, kur ten su pultu valdo. Ai, triusus, kur dėlis. Jo. Buvo geras kažkoks filmas. Blemba, neturėjau, negali nieko pasakyti, bet per filmą tai pasirodė visai nice. Norėtum su tokiais rutuliukais išėjti į miestą? O blemba, jeigu ten, žinai, tas pultas taišiai, o primesk vaikas paimtų pultuką ir pradėtų vaikų kokiam kambarį. Du krytę. Nikolė! Ramiau. Okei. Vienos nakties nuotykiai. Už ar prieš? Kaip atrodo tavo idealus vienos nakties nuotykis? Ar esi gyvenęs kad... turėjus apskritai vienos nakties nuotykį? Esu turėjus vienas nakties. Man taip atrodo, vat vienas nuotykis ir buvo. Buvau jaunesnė, ta prasme, seniai kažkokius 5 metus. Barmenas, svajonių barmenas arba apsauginis. Arba koks nors didžėjus, arba apšvietėjas. Ką aš prisimenu, aš neprisimenu. Tiesiog lankytojas. Bet yra buvę. Jo, yra viena kart buvę, nemavosiu, bet aš nepasakyčiau, aplamai negalėčiau apibūdinti vienos nakties svajonės. Nu, čia nėra šiaip svajonė ir aš nežinau. Bet žiūrėj, dabar žiūri tave jaunos merginus. Va, tu už ar prieš tu esi vienos nakties nuotykis? Čia yra gerai ar blogai? Aš, nu, širdžiai tu esu prieš. Nu, ta prasme, nei merginai tai pliusą priduoda, kaip ta prasme, nu, šiaip reputacijai, nes, žinai, Lietuva yra labai maža. Nu, būkim biedni, bet teisingi. Visų pirma, ligos, tu gali pastoti. Korona, peršalimas, ką turime. Korona, tai faktas, pasimyli, bats korona. Dabar tai ir bučkai negali duoti vienas kitam, irgi, žinai, gali koroną užkrėsti. Jo, bet šiaip nesu už. Egidijus Mykolaitis klausė, kaip manai, ar ateiviai egzistuoja? Jeigu taip, kaip jie tavo nuomonę atrodo? Dabar gerai būtų Laurino šito klausimo paklausti. Jisai tiki? Jo, pas mus taip atrodo ateiviai kiekvieną vakarą ir namuose žiauriai bijau tamsos ir mes gyvenam kotidžę. Tai jeigu čia vakarą kaip pabarį žvengia, jisai... Žinai, kaip jeigu išjungi šviesas ir reikia per laiptus prabėgti. Žinai, kad apačioj nieks nesivytų. Ai, nesivykit manęs, nesivykit, Laurino. Čia tu taip visai ar jisai vykit? Ai, tu taip? Aš bebėgdama arba reikinu, tipo, kad jie, žinai, su ventiliatoriu. Žinai, kur dar, nupūsiu jūs. Esu šitai vietai toks vaikas, kaip malalietka, žinok, ilgiuosi. Baubukų tu bijai? Visko. Jeigu, pavyzdžiui, Lauris išvažiuoja ir mums reikia su Nikolė miegoti vienom namuose, užsirakinu miegamajam, nedaug dėvi tualetą norėsiu. Iki kentiesi, žinai, iki 6 ryto, kodėl tai pradės švisti. Ir jau visi tada babaužiai ir visi banditai ir visi užmiega. Visi išeina, jau nieks nebegali pakliūti į kotežą. Dzink, kad kameras yra iš visų pusių, dzink, kad kamera yra prijungta prie telefono, realiai aš matau tos notifications, kurie eina, skambinu, Lauri. Ne, bet aš tada skirti, žinau, kameros taigi dvasių nemato. Dar geriau. Aš tai nuraminsiu. Sakau, man taip atrodo, kažkas, sakau, kitam kambarį, sako, Vika, aš matau kameras, nieks negali. Ne, sakau, ten kažkas traktelėjo. Bet aš sako, nėra... ko gero, sako, daplavė išsijungė. Gali būt. Bet tu nebijai, kad čia yra ankstyvos šizofrenijos pasireiškimas? Nebijau, visą gyvenimą bijojau tamsos, visą gyvenimą. Pavyzdžiui, jeigu man, kai gyvenau būtė, reikėdavo šunį išvesti, tai žinai... Iš lifto išeini, apsižiūri, kai bėgi pro duris, nu, žinai, ten laiptinė su visokiausiu saubeku per daug žiūrėjau kažkada, laiptinė gali užmušti, nužudyti, žinai, pagrobti, maišą galvos uždėti.
Daiva Baltrukevičiūtė klausia tavęs. Ar neatsibosta būti visada, kabutėse, fainai ir sakyti, kaip viskas gražu prieš telefono kamerą? Iš jūsų pusės nemažai matosi vaidybos Instagrame. Comment this. Reikia Gelminos pasiklausti patarimo aktorinio, kaip ten geriau vaidinti. Daivos reikia paklausti tavo. Daivo, tai kaip man čia atrodyt, kad tai būtų natūralu? Jokas jukais. Daiva taip bet, galvoja. Bet, žiūrėk, aš atvirkščiai. Kad nebūna pas tai blogų dienų gyvenime. Faktas būna, bet aš ir parodo Instagram'e. Kartai šiandien per seniausiai, žinok, irgi parodžiu. Nu, tikrai nebuvo nuotikas. Taip, nu, atrodo viskas šudinai, žinai. Tai kartas nesulaukiu. Tu čia nori pasidevagoti, ar čia pasigosti, ar čia nori palaikymo kažkokio. Bet yra kas žaidžia šitą kortą, pavyzdžiui, žinau kelias Instagramerės top Lietuvos, kurios, jeigu kažkas tai nutinka, visą laiką mėgsta labai verkti ir mėgsta, kai jos gaili. O aš esu iš kitos, nu, biškį kitaip mastau, labai, labai retai, kada tą prasme parodau, nes labai daug visur negatyvo yra. Realiai, kur pasižiūri, ten pykstasi, ten problemos, darbe kažkokias nesąmonės, ten nu, visi tokiam negatyvę verda. Mhm. Tai aš nusprendžiau transliuoti vis tiek tos tokias geresnės emocijas, bet nu, aš atvirkščiai pasakyčiau, kas pas mane tos vaidybos ypatingai mažai. Ypač pastaruoju metu. Galbūt kažkada, tai žinai, seniau ten nebuvo nuotaikos, okei, ten biškį pabliauni, nusišluos tešaras, nes 12 valandų turi ten, nežinau, sneakers reklamą padaryti, nes, nu, turi kontraktą. Turi užsikurt? Jo, nu, tai pasidažai. Sveiki, nusiplauni ir vėl sėdi verki, žinai. Bet dabar, nu, ypatingai mažai to tokio. Tiesiog galbūt būna nuovargis, tai, nu, tiesiog ir pasakai, nu, nėr nuotaikos, esi belenkai pavargo, šiandien irgi sakau, nu, turiu tau su uždegimą guli lovai po kaldrą, kaip priversti atsikelti, nu, tikrai, nu, labai, žinai, nu, hirovai jautiesi. Jo, žinau. Jo, bet tai... ačiū tau už tai, kad atėjai. Bet tu garsiau kalbėti nelabai prigirdžiu, žinai, ką? Gali. Ką? Karolina My klausė, kodėl rašėte, kad su Bunkumi viskas gerai, bet belenkokia meilė ir po mėnesio išsiskyrėt? Jo, rašiau, tai pripažįstu, galbūt kažkur tai padauginai. Ar negaila apie apgaudinėt žmonės, ką? Tokia didelė auditorija. Kaip jautiesi, va dabar visus apgavai? Oi, kiek čia daug kamerų, kiek čia... O galiu nugarą atsakyti šitą klausimą? Gali, gali. galbūt, nes... Aš žinok, labai norėjau, dabar labai jokingai nuskambės, nes mūsų skirybos nuėdėjo labai garsiai, nu, bet nelabai... Aidi dar gal net. Ir dabar darbiški. Bet galbūt ir nelabai mano noru, nes viskas prasidėjo nuo to, kad Danielius pasireiškė Discordo platformoje, parašė viską apie mūsų skirybas, taip toliau nuo savo vardo ir to neslėpdamas ir po šiai dienai ten sėdi. Taip, tai man žinokit čia visi, ne? Jo, tai man toks biškį buvo, o Jėzu, wow, tu prasme. Dėl to žurnalistai pradėjo traukti informaciją, taip toliau, tai aš šiaip, kai skyriausi, Ir aš jiems buvau sakęs, žiūrėk, aš parašau vieną paustą, nu tiesiog, nu, kad pasiaiškint, kad mes nebe kartu, bet aš tave, ir aš šią dieną sakau, nu, ta prasme, gerbiu, kai vaiko tėvą, aš jį gerbiu, ta prasme, kad ir kas tarp mūsų bebūtų nutikę. Ir norėjau, kad taip, nu, viskas plus minus ramiai nuėdėtų, aš norėjau tų skandalų ir aš nenorėjau tų, kiti sako, o, sako, sikėjukų paaugo per tą, per skrybas, bet aš nenorėjau ir aš nedariau specialiai to skandalo, nes, nu, tikrai, gali, matėsi, ta prasme, aš jau buvau iš tų tokių, kur po šiai dienai vis dar nutyliu, žinai, va, tis, ką nors per story ten pavaro, okei, gerai, tegul žmogus daro, ką nori, aš, nu, geriau patiliesiu, bet o dėl tų visų rašymų, kad esi labai laiminga, nu, Dažnai meluoji savo sekėjam? Ne, nedažnai. Kiek kartų per dieną? Per pusę metų gal. Nu, čia ir pagrindinis buvo, pripažįstu jo. Ta prasme, nereikėjo galbūt dėti ir gegužės mėnesį, kai jau viskas braškėjo, tarškėjo, bet aš vis galvoju, nu kaip pasakyti, ne, gal visgi įsikelsiu, kad dar viskas tvarko ir taip toliau. O tai čia buvo gėda tau pripažinti, kad jau hasta la vista? Nu, man buvo nefaina, ta prasme, tikrai ir taip galvojo, blemba, dabar visi pradės aptarinėti, visi pradės žengti ir galvojo, p***dų, ta prasme, jau geriau sakysiu, kad viskas yra tvarkoje, galų galėčiau toks melas mano šeimos labui. Melas vardant tiesos, ne? Jo, aš nenorėjau, kad mano dukra po to ten eitų į darželį ir sakytų, aha, čia tavo tėvai klaunai, kur ten, žinai, taškėsi šūdais per visur. Mhm. Nu, aš to nenorėjau, žinai. Tai bet pripažįstu jau, nu, melavau, nu, tai, nu... Li Stankevičiūtė klausė, mačiau tavo foto iki pusės, ką tu gali apie tai pasakyti, kaip ji atsidūrė internete. Tarp kitko, aš mačiau žinai, šitą dabar tavo tai storiją. Bairis.
kur tu pasakoji, ten tu esi pusnogė kažkaip iki bambos, ne? Taip, ten selfiukas. Aš labai Instagram'e papasakau, nu buvo toks įvykis, nu ta prasme, siuntinėjomės mes ten, nu kas savo antrai pusėje nesiuntinėjo, jo. Ir mano buvo... Nu, o ką tu žinėjai, viršus, apatė, ha-ha, pabandyk pats sudėti. Susidėk pats. Sudėliok puzlę. Tik, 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 tik. Ai, bet žai žvengiu. Okay. Ten jau seni naujų, dar nieks nematė. O pas ten nauji papukai yra? Nu taip, taip, po gimdymo pasikoregavau. Ten jau senieną. Tu gal čia laimėjai šitą prizą? Per konkursą greit susidėjau, kad nieks nematytų. Ten jau seni, o kada parodysi visiems naujus? Uai, nesulauksiu. A čia tik tai Laurinui skirta, ar ne yra? Tik Laurė. Gerai. Tai, tai kas ten buvo per situaciją? Ta nulykino kažkas tavo nuogos nuotraukas į internetą? Jo, tai mes atradom žmonės. Ar čia bunkus nulykino? Ne, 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 ne. Jisai čia ne prie ko. Beje, jo dėka ir atradom, dabar jisai pasamdė advokatus, atradom žmonės. Tai buvo du bachuriukai, su kuriais susitikom komisariate. Nepilnamečiai. Iš, ta prasme, nu, tikrai šeimai buvo ten šokas. Kad jie tokie geri hakeriai yra? Ar... Kad, nu, tarpiausia, užsiminėjo tokiais galbūt šūdai, žinai. Mhm. Nes manęs prašė 500 eurų įdėti paštomatą ir tada sako, tu šitų nuotraukų nieks nepamatys. Nu, tai toksai... Tai turėjo jam užvesti baudžiamąją bylą, bet mes nusprendėm taip, kad aš iš tos viso dalyko nenoriu savo pasidaryti kažkokių tai pinigų, nu man jų netrūksta, tai mes maisto bankui paukojom 2000, mes prašėm jų, kad ir vienas, ir kito tėvai pervestų po 1000 eurų į maisto banką, mhm. Tuprasme yra pavedimai, viskas, ir yra net nuosprendis, tuprasme advokatai, aš tai buvau įkėlus istoriją kažkada kalbėjus. Bet jūs tik yra, žinau, kad pasaulyje populiaru darytis taip savo marketinginius sprendimus ir populiarinimą, žinai. Nu, matai, tai... nebūtų šitų bachuriukų, tai kaip ir galėtų žai pasakyti, bet čia jau toksai... Bet kaip tu galvoji, kaip sprendimas, galėtų paeiti kažkam tai tokia reklama? Nu, bet labai blogai, nu, ta prasme, nu, kas norėtų, nu, tu norėtum, kad tavo žmonos nuotraukas ištysti, nu... Ne, nenorėtum. Nu, ne, nu, tai nei vien nenorėtų, ta prasme, nei tu, nei dar kažkas tai kitas, nors va, Kardashian, taigi ten diktais... Who knows, ar čia netyčia? Nu, jo, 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 nu, bet aš labai esu prieš tokius dalykus, nu, kažkaip tai tu ir kitaip gali, ta prasme, išsipierinti ir išsipopuliarinti. Nebūtinai, žinai, visiems rodyti visą savo gražybę. O nudistų plėžėsi buvus? Esu. Ir kaip? Ar patogu, įdėgi viskas, žinai. Tolygiai. Tolygiai. Ar nudistų plėžė? Kiek mačiau per Instagramą ir jūs ten mėgstat nido į nudistų plėžą nueiti. Mums net nei plėžą nereikia eiti, mes žinok, savo rajonį tą. Tokie, aš nekur, taip, atviri kaimynai. Mes neturim ko slėpti, visi taip žmonės vienodė. Nu, come on, mes per daug draugai jau ten visi. Molytė Viktorija klausė, su Danieliu svingeriavote. Ar išlaikysite šią veiklą ir su Laurynu? Kaip klausy, kaip, kaip darbas koksai šią veiklą, žinai, kaip čia tipo iš kartos į kartą. Nu, aš kaip į tenisą einu, žinai, kažkas eina savo reikalais. Į svingeriavimą šitą bairį irgi esu dažnai girdėjusi, esu girdėjusi apie vat, praeitą Danieliaus gyvenimą, kad nu, buvo viskas pas mumis to dalyko, ar ne, buvo galbūt kalbų įvairiausių yra buvę. Ir tenai pasiūlymų, bet, nu, aš esu biški prieš ir turiu galbūt tokius, nu, labai, labai, man galbūt, negražu taip sakyti, bet kad kažkiek ir išlikščio šitas temas. Tai tu konservatyvi arba esi? Aš nesu, ta prasme, aš visiškai konservatyvi, Jėzų, net nepašneko. Nu, bet dabar pasakysiu labai žoskai, aš nenorėčiau, kad mano vyrai čiuptų kažkokį kitą mergą prie manęs. Nu, arba kad mane ten grabaliotų kitas vyras. Čia ta prasme, jau taip labai žostkai nuskambės, nu, bet taip yra, žinai. Logikos. Bet yra daug žmonių, kuriem yra okay šitos temos, tai aš niekada nesmerkiu. Aplamai seksualinis gyvenimas yra toks dalykas, vieniem toks normalus, kitiem toks, aš žinau, ta prasme, merginų, kurios iš vis ten su liemenukais mylisi ir man gėdurė prieš yra šviesoj pasirodyti. Kaip įdomu. Nu, bet, nu, ta prasme, bet okay, jeigu tau yra tas gerai, jeigu vyrui irgi yra gerai, tai why not, žinai, yra tokių, kurios tik tamsuo nusirengia. Nu, o yra tokių, kuriom... Dieno šviesos mažai? Jo. Nu, tai čia... Kokia tu esi? Nu, aš tamsos nebijau. Oi, ne tamsos šviesos. Toks, tamsos liktai paskui, kad bijai. Jo. Gerai. Taip, tamsos bijau, dėl to tamsoj visą laiką, žinai, baisu, apdru, dar kažkas babaužius. Viską darai su šviesa.
Gal babaušius prisijungs, tu toks būdavo čia visą baisiausią fantaziją, ne? Kur tik pamilėti. Žiai, katinė, katinė, blemba, ne katina šia. Žinai, per nugarą dairaisi visą laiką, taip, nebūna to taip? Garbačiovas klausė, ar tiesa, kad ilgą laiką buvote vieno vedusio Klaipėdos milijonieriaus meilužė? Per jį susipažinote su Bunkumi. Dar vienas klausimas, kodėl labai daug jūsų draugių ir ex-draugių turi patirties su eskortu? Nemoku, jis ištartas šitą, jaunas dar. Ar jums priimtinas toks gyvenimo būdas? Pradėkime nuo pirmo klausimo dėl meilužės. Pradėkime nuo to, ar eskortinių draugių turi? Vėlgi, labai daug tų pletkų girdėjau, bet kad būtų man patvirtinę kažkas, tai jodai ant balto, nesu mačiusi. Čekio nieks netnešė. Čekio nieks netnešė, o tų pletkų, ta prasme, nu Lietuvoje, realiai, jeigu pana biški gražesnė kurva. Jeigu turi kažkokį tai verslą, turi pinigus, vis tiek jinai prostitutė. Nasa sala. Sudeginsi man laužą. Jo, nu tai ta prasme, bet čia toksai daugumo žmonių mentalitetas, tai aš asmeniškai nepagavau. Aš turiu tokias draugas, kurios va vieną ten kliniką turiu, kitą dar kažkokį tai savo versą. Nu, man labai ta prasme džiaugiuosi, kad mane supa tokia labai faina aplinka. Bet vėlgi dėl to paties požiūrio į gyvenimą, nu jeigu merginai tai yra priimtina, jeigu jai taip norisi gyventi, nu, mes gyvenam, nu, ta prasme, laisvi esam. Tai okei, kiekvienas renkasi, ką nori, kaip nori, ir aš manau, nu, negalime smerkti dėl to. Galbūt jai tam tikrų metu buvo labai sunki gyvenimo situacija, reikėjo tą dalyką daryti. Nu, tu negali, ta prasme, paimti ir žmogų sudeginti dėl to. Tai tu pateisini? Ne tai, kad pateisinu, aš nesmerkiu. Nu, aš turiu dukrą, tai gink dievę, ta prasme, sužinočiau, tai už plukų ištemčiau, nežinau, uždaryčiau kambarį. Tu pats turi dukrą. Už plukų tempi, bliam, nieko čia vyrai išsirinkai, maladės. Jo, tai va, tai bet, kad smerkčiau, aš aplamai nesmerkiu nieko, aš nesmerkiu. Nei tų, kurie sėdi kalėjime, nei tie, kurie kažką tai blogo padarė, ar tie, kurie iš vis nieko nedaro. Nu, prasme, tiesiog kiekvienas turi teisę pasirinkti ir kiekvienas žmogus renkasi. O kaip į pirmą klausimą atsakysi? Ja. Apie meilužę buvau? Taip. Klaipėdos milijonieriaus meilužė? Nu, tai prasme. Ne milijonierius. Su jo palyginis batams, ne milijonierius. Ne, nu, tai prasme, prie ko čia tas milijonierius? Aš, tai prasme, žmogus nieko nereikalavau, bet jo, mes buvom kartu, bet galbūt ten biškiai, nu, kitokia buvo situacija, tai prasme, žmogus turi savo gyvenimą, aš galbūt neišsiplėsiu, bet jeigu klausiu, tai taip nemeluosiu, buvau kurį laiką. Meilužė? Mhm. O kiek bet galbūt iš tos pusės prieš Danielį. 21 metai. Aš buvau galbūt labai naivi. Po aš čia jau skiriuosi. Okei. Nu, dabar tai jau gudresnė, žinai, dabar be skirybų dokumentų, tai nors ir tos galima suklastoti. Esu ir tokius turėjusi, kad ir tokius būdavo suklastoti, bet kiekvienas mes turim kažkokią tai galbūt spragą, kažkokią tai patirtį. Patirtį, kuri nėra labai smagi, nėra labai faina prisiminti ir po šiai dienai man yra labai nesmagu galbūt ir prieš tą jo buvusią žmoną, nes aš pati, ta prasme, turiu šeimą, pati turiu vaiką. Tikrai galbūt net jeigu sutikčiau miestą kažkur tai ir atsiprašyčiau taip pat nuo širdžiai, žinai. Bet, nu, tu neatsuksi laiko atgal, viskas, nu buvo, kaip buvo, tiesa, nu protelis tas, nu, 20 skatina, pavyzdžiui, jaunas merginas, ar ne, skatina, kas vyrus, teoriškai galima suprasti, ar ne, o kas skatina jaunas merginas, pavyzdžiui, įeiti į šeimą, tarkim, į santuką kažkokią? Nu, yra tokių vyrų, kurie labai moka priečiešinti, pameloti labai gražiai, pakabinti makaronų, bet sakau, ta prasme, nu, nesididžiuoju iš to poilgių ir gink dieve, aš, nu, ta prasme, niekam nepiršu, kad čia, ai, čia nieko tokio, žinai, čia, kol nesusiekia, gali būti tą meilužę. Nu, ne, nu, aš asmeniškai nenorėčiau, kad Laurynas anksčiau ir vėliau meilužę susirastų. Nu, plus, sakau, dabar, kai biškiai yra mąstymas pasikeitas, tai, nu, nebepričiešintų mane žmogus, kuris turi antrą pusę. Klausia krikštavio meilužė. Va tai va. Visi gerai žinome, kad egzistuoja toks vienas vaizdo įrašas, kurio bijote kaip velnės kryžiaus. Gal turite ką nors daugiau apie jį papasakoti? Vis tiek anksčiau ar vėliau jį pamatys visa Lietuva. Jau bent kelias dešimtis žmonių jį turi, tad manyčiau, kad tai tiksinti bomba. Ką manote jūs? Esu kalbėjęs ir apie šitą video per savo storiją. Man čia buvo biškiai. Apie kokį video eina kalba iš viso? Nu, ten mūsų video su buvusiu. Ir labai privatus kažkoks? Privatus. Labiau už nuotrauką? Panašiai gal.
Biški. Panašiai, irgi iki pusės tada. Panašiai. Ok. Bet, nu, jeigu žmogus ir paviešintų šitą video, nes aš žinau, kad jis jį turi ir man buvo pora tokių žinučių, kad kreipiausi bei mano advokatė, tai tam labai liko nesupratęs ir nepatenkintas dėl šitą video. Nu, bet jeigu jau taip nutiktų, kad ir išvystų, nu, dieve, tu brangus, aš galbūt jau tokį labai užsigrūdinus tapau. Nu, kas neturi kažkokį tai asmeninį archyvą su savo antra pusė? Nu, tai ta prasme, jeigu išlystų šitas videos, ne aš pasišikčiau, o tas žmogus, kuris paviešino ir kuris paplatino. Ta prasme, šitas žmogus pasišiktų. Bet faktas, kad ta prasme, nėra malonu ir kad tave bando biškį pašantažuoti, žinai. Nu, bet irgi. Protelis kažkur tai buvo atsilikęs, dabar tai, žinai, nebesifilmuočiau. Tavo? Taip. Aš sakau, aš esu toks žmogus, aš labai moku ir mėgstu galbūt pripažinti tas klaidas. Jo, ta prasme, galbūt durna buvau, kad leidaus būti filmuojamas su vyro telefono ten jo archyvui. Nu, nelabai fan, žinai, dabar tai jau nu, nepričiešintų mane taip. Bet, nu... Dabar, o dabar kaip, dabar tu galėtum filmuoti? Dabar sakyčiau, klausyk, klaupkis. Čia gira. Ne, šiaip, ta prasme, nublemba, nes sekso temo yra telefonas. Čia, ta prasme, padedam telefoną į šoną ir viskas. Tai jau tada ir jisai ir aš ramėsiu, žinai. Bet, nu, yra kaip yra. Vso, tu laiko atgal neatsuksi. Nu, jeigu ir išlys, nu viskas, ta prasme, ką, nusišaut dėl to, pasikarti. Nu, faktas, kad bus nemalonu. Nu, galbūt pažinimsiu dvi dienas. Nu, tai praeis, žinai. Nu, čia, ta prasme, ne gyvenimo grūtis. Aš manau, gyvenimo finalas yra tas, jeigu tu netektum artimųjų, jeigu tu netektum, nežinau, tėvų, vaikų, jeigu sugriūtų tavo, ta prasme, santykiai. Dar, nu, ir tai santykiai nėra, ta prasme, gyvenimo galas. Man yra gyvenimo galas, ta prasme, artimų žmonių netekti. Aš esu praradus dėdį ir aš po šią dieną atsimenu, kaip tai man buvo skaudu ir močiutės ir senelės iš tėvo pusės, ta prasme, nu tikrai, nu, man va čia yra tokie dalykai, kuriuos nu negali ištaisyti, ta prasme, nebeprikelsi nei gyvo žmogaus. Bet kol tu esi gyva, kol turi kojas, rankas, ta prasme, galvą. Naujų geresnių video gali padaryti. Taip va, ir perspjūti, žinai, tą praeitą video. Ką tu čia esi, tai žiūrėk, kaip reikia. Klausyk, V. Agne klausė. Dabartinis partneris labai panašus į jūsų vaiką. Ar Bunkus darė DNR? Bunkus čia labai gerai kažkurie dieną pakomentavo, ką aš esu toks durnas, sako, ir neturiu 200 eurų DNR, aš nežinau, kai DNR tyrimai. Ar aš, sako, taip siegil pasitikiu, galvojat? Nu, jo, Nikolė tikrai panaši ir aš neslėpsiu, ta prasme, jinai tikrai yra panaši, bet aš, žinai, aš iš tos galbūt prizmę žiūriu, nu, gal mum kinai irgi atrodo visi, žinai, ant vieno veido. Nu, mes lietuviai daugmaž, ta prasme, tas toksai tipinis lietuvių bruožas, žinai, daugmaž yra panašus. Tai, nu, vat galiu visus nuraminti, ne, nėra Nikolė Laurino tikra. Čia toksai, žinai, labai... Tai Bunkus darė DNR testą? Aš kaip supratau, taip, nu, žinai, nu, aš į vietą pasidaryčiau, jeigu taip jau visi šneka, manim labai nepastikė, tai faktas. Aš nežinau, aš jau žinai negaliu atsakyti. Reikėtų gal jį į pokalbis pasikviesti. Dimku, tu gal jis bijo. Gal aš kviečiu, ar jis bijo. Krikštatėvė Meilužė dar klausė. Papasakokite, koks jausmas išdavinėti sužadėtinį su jo geriausiu draugu ir savo dukros krikštatėviu. Man visada buvo įdomu, kaip viskas turėtų įvykti. Kaip išsėlindavote iš namų, kad susitiktumėt su krikštatėviu? Ką sakydavote sužadėtiniui ir vaikui? Nu, gal čia visų triukų, žinai, nepasakosiu, kaip ten reikia ką pasakyti, bet... Laurinas, labai kad nežinot. Labai... Ne, mes, žinai, ką su Lauriu sakom, man jie apgauti būtų visiškai be šansų, ta prasme, nu, visiškai. Jau žino viską, ne? Taip, ir okay. Jam man irgi be šansų būtų, žinai, nu, tipo... Bet kai nori viskas įmanoma, bet ten nebuvo, ta prasme, taip, kad aš ilgą laiką, ta prasme, apgaudinėčiau. Čia viskas buvo link pabaigos, kad mes ten, žinai, susitikdavom ar dar kažką, tai, bet ilgą laiką mes tiesiog bendravom kaip, ta prasme, kaip draugai, nu, aš gerai biškį, va, tas man biškį buvo kritas į akis tas draugas, bet tokio, kad pastabaus... Nesunku turėtų būti susitikti. Bungo, aš varau pas Lauriną, labai paprašė dukrelę. Jo, tai ko dukrelės neimsi? Ne! Nuotraukos užteks! Jo, aš einu, papasakosiu, kaip su Laurinu mes pabuvom. Bet sakau, nebuvo to tokio ilgo, žinai, testinumo, kad ten vat, ilgą laiką, žinai, apgaudinėtum, bet... Ai, kai nori, viskas yra įmanoma ir viską yra įmanoma nuslėpti, čia, žinai, nu... Nėra didelios kažkokios tai ten paslapties ar aukštos matematikos. Trys dalykai, kuriems tu negalėtum pasakyti ne. Jeigu dukra kažko tai paprašytų?
Jeigu man pasiūlytų šaltekus. Man šaltekai yra toks patiekalas, va dabar irgi pasikalbėjom, taip užsimaniau, įsivynės gatvė, kai ieškojau šaltekų. Dabar aš netirgi užsimaniau. Užvakar per voltą ieškojau blemba, noriu maisto. Lauri sako, tai daug restoranų. Man sako, netinka, tai visi itališkai sako, noriu šalteko. Bet vaikui niekada nepasakyčiau, ne. Šaltibarščiam nepasakyčiau, ne. Toks jau kontrastas papirkt, geras. Jau lengva papirkt. Ir... Laurinai, aš noriu rankinuką, o gal šaltibarščių? Gerai, dzintas rankinukas, bus to rankinuko. Ir trečias, jeigu man Laurinas pirštas, nepasakyčiau, ne. Maldies, geras, geras. Klausyk, nei vienas šiandien išeina be lengvai atliktos užduoties. Žinau, laukau šitą. Skambutis bus labai paprastas. Įsivaizduokim, sumodeliuokim situaciją tokią, kad tave užkniso visi. Pradėm nuo manęs ir šito intervo iki viso likusio pasaulio. Tai tikrai užkniso. Yra. Žinok, aš taip pat jaučiuosi kažkaip, žinok, pastarai mėnesį. Bet ne apie mane, apie tave. Paskambink Laurinui iš savo mobilaus telefono ar pasakyk, Laurinai, mane užkniso visas šitas pasaulis, po Rolando intervo iš vis tragiškai jaučiuosi, aš noriu viską mest ir emigruoti iš tos šalies. Ar tu su manim? Jo, davai, važiuojam. Alo. Kaitina, labas. Labas. Gali kalbėti? Galiu. B**t, užpiso, žinok, nebegaliu. Ir tai pokalbė šūdinas. Dabar esu, nu kam aš jau, aš nesuprantu. Ir Rolandas dabar esu tokį klausimų pamėtėjo. Nežinau. Kokių? Ai, dabar esu, tai įsivaizduoji ten už žostko. Tai neatsakinėt galėjai? Nu ką neatsakinėt, sėdžiu prieš tas kameras kaip idiotė. Ta prasme, neatsakinėti. Nu, Saulė, žinojai, kur lindi. Ta prasme, čia... Nu, aš nesitikėsiu man kaip pasiūlyti laidą. Davai, faina, jaukia laidą padarysi. Nu, blema, nu, ta prasme, nu, kažkaip tai, nu, pats turi žmoną, turi vaikų, nu, tai, nu, kažkaip tai. Aš noriu emigruoti, nebegaliu, žinok, tikrai, Lauri. Noriu išsikrausti iš Lietuvos, nebenoriu nei namo Lietuvą, nieko. Verslą pofik palieku, mamą prižiūrės. Gerai, nusiramink, viskas tvarkoj. Važiuosi su manim, jeigu aš išvažiuosiu iš Lietuvos. Niekur tu nereikia čia važiuoti. Nusiramink. Valadės, bičias, teisingai, šunonis, Laurinai, nereik niekur važiuoti, viskas, liekam Lietuvoj. Nepyk, bet žinok, mes su Viktorija paišdikavom ir tave truputį apgavom. Jinai, žinok, jaučiasi puikiai, labas. Kaip? Bet ne pirmas kartas, kai taip pakimbu, žinok, aš įtariu, kad bus toks skambutis. Bet aktorė namie turiu, tai wow. Jo, 10 balų. Sakė, jeigu jau atnešė į pultą paduot, tai jau supratau, kad žinok, čia irgi praloši šito. Bet šaunuolis, labai malabės, man patiko, nepasakėjai, metam viską ir išvažiuojam. Vat, kur gimė, ten ir prireikė, ten likit. Gerai. Turėjom daug pasiūlymų tą daryti, bet viskas gerai. Tai ką, gero jums pokalbį. Jau baigė, mačiu, paleidžiu tavo, kaip čia, sužadėtinę. Klausyk, sakė, kad okay. Jo, nieko, viskas, iki. Moku vaidinti, ne? Gamba, kaip aš net išsigandau, galvau, tu čia... Aš būčiau atvažiavęs, jeigu aš būčiau, va taip, va man paskambintų Jėva, su kažkuo pašneikėjo, atbūčiau atvažiavęs ir nulupęs nuo vaizdo tą bičą, jeigu taip būtų pravirkdęs man Jėva. Wow, wow, žinok, aš buvau išsigandęs dėl savo sveikatos. Bet blamba, jau tą prasme, taip įsigazavau. Maladies, įsigazavau gerai. Wow, wow, tą prasme, wow. Aš patikėjau 100%. Ačiū tau už gražų pokalbį. Ačiū tau, dabar taip reikia. Reikia taip, žinok, kaip elektrikai. Žaibą tik tai galim duoti. Tai ačiū tau už pokalbį ir stiprybės, kantrybės, sėkmės ir sveikatos. Ačiū. Ačiū tau. Iki. Iki.